Japonijos sostinėje Tokijoje prasidėjo automobilių paroda, kurioje pristatyta nauja ateities automobilių vizija. Ji turėtų pradžiuginti ypač vyresnio amžiaus vairuotojus, taip pat tuos, kurie dūsta didmiesčių spūstyse. Kol daugelis automobilių gamintojų bando lygiuotis į Tesla ir galvoja apie normalaus dydžio lengvuosius ir visureigius elektrinius automobilius, Toyota pristatė kitokią ateities viziją. Pasak jų, pasaulyje turėtų išpopuliarėti nedidelių gabaritų automobiliai, skirti vienam arba dviem keleiviams. Tokiu atveju sumažėtų ir didelė elektrinių automobilių kaina, jie taptų labiau prieinami pirkėjams. Tiesa, tokie automobiliai nebūtų skirti ilgų distancijų kelionėms. Jie matomi kaip miesto automobiliai, ypač tinkantys vyresnio amžiaus vairuotojams bei tiems, kurie važinėja judriose didmiesčių gatvėse ir tokiose vietose, kur erdvės automobilio stovėjimui nėra daug. Toyota atstovai įsitikinę, kad tokie automobiliai labai tiks siauroms Japonijos gatvėms, tačiau kartu tikisi, kad toks automobilių tipas sparčiai išpopuliarės ir kitose pasaulio šalyse. Visgi kritikai kol kas nėra įsitikinę, ar toks planas tikrai suveiks. スモールサイズの電動SUVです。人と金属の塊を大胆にカットしたような力強いボディの面向性、大きく張り出した前後オーバーフェンダーと台形タイヤによって、さて、冒頭でも加藤さんが申し上げましたが、アウトレンダーピー。